Labas vakaras, mėly klausytojai. Mūsų eteryje vakarinė klasikos programa tiems, kurie nesiklauso, bet visada girdi. Vilnius. Traukinių stotis paliktos tokios, kokios yra. Informacija susijusi su išvykimais, kryptimis ir tvarkaraščiais yra sumaišyta arba pašalinta. Foninis triukšmas stotise yra suintensyvintas, transliuojant įrašus iš kitų stočių ir taip po gyvostų. Baimėm gatvėje matau, šiandieną šypsas, man rytojau tau, gražu žavingas. Koja ištiesiam atgal, šuoliuojam apsisukdami vietą, sukam riešus, apsisukam, tūpčiojam, apsisukam, tūpčiojam, aukštyn, žemyn, aukštyn, žemyn, ratu, ratu. Radio bangos turi elektromagnetinę savybę konvertuoti mintį į judesį. Statiškai dinamiška. Viena į du. Tavo judesys grįžta į radio burną ir žvirblių skrenda į eterį, kuris skleidžia šokio virusą. Ausis įsijungia radio Hello everybody! Want to play with me? Emoção, e eu já vou pegar um filé com popozão.